Čia jaunuoliai. Taip, čia priekyje. Taip, aš iki durų palydėsiu. Gerai, gerai. Mes buvom sutarę 5 valandą jau grįžti į Kauną. Aha. Nu, tar... Kiek dabar laiko? Dabar be 22:05. Aš jūs čia pafilmuoju truputį, panas Viktorai. Ai, nereikia. Nemačiau, niekas neiškrito. Aš neturiu. Ar nėra? Ne. Aš padaviau tą maistą, ar gerai pasinešė. Tai nesvarbu. Nesvarbu. Jau, jau, jau.